Garbė Zukristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai. Kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks pirmadienį kovo 8 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnės susilaikymą, tu sielas išganimo vedė per šventą pasniką. Bažnyčia kvieskai atgailą ir būk iš šio laikų su ją. Parpuolę melžiame kniupsti, nuplauk kaltės, nors neverti. Piktybė mūsų netmink, savo malonę jas naikin, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidės. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmis skubėtume likų švęsti slėpinio. Trybė gailestingoje pasaulis visą šlovina. Maloniai atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Mūsų akis nuolat pakeltos į viešpatį. Laukiam, kad pasigailėtų. Mūsų akis nuolat pakeltos į viešpatį. Laukiam, kad pasigailėtų. Į tave mano akis pakeltos. Į tave, kursai dangaus soste sėdi. Kaip akis tarnų žvelgia šeimininko ranką. O akis tarnatės į ranką šeimininkės. Taip mes žvelgiame į viešpatį mūsų dievą, laukdami, kad pasigailėtų. Pasigailėk mūsų viešpatį, pasigailėk mūsų pažeminimo kančių, taurė jau prisipildė. Per ilgai kentėjome iš žuliųjų patyčias ir panieką iš didžiųjų. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Mūsų akis nuolat pakeltas į viešpatį, laukiam, kad pasigailėtų. Viešpat varguose mūsų pagalba, jis sukūrė dangų ir žemę. Viešpat varguose mūsų pagalba, jis sukūrė dangų ir žemę. Jeigu viešpat nebūtų buvęs mūsų pusėj, tegul pripažįsta Izraelis. Jeigu viešpat nebūtų buvęs mūsų pusėj, kai priešai užpuolė, jie būtų mūsų gyvus praryje. Kaip pykčių jie sulepsnojo ant mūsų, potvinis būtų mūsų nusinešęs. Vandenis būtų užlėję, šelstantis rautai būtų paskandinę. Tai būna pašlovintas viešpat, grobių judantims mūsų nepalikęs. Ištrūkome lik paukštis iš medžiotojų spastų, spastai sulaužyti mes išsivadavom. Viešpat varguose mūsų pagalba, jis sukūrė dangų ir žemę. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats varguose mūsų pagalba, jis sukūrė dangų ir žemę. Savo Sūnuje išsirinko mus Dievas tapti jam įsūniais. Savo Sūnuje išsirinko mus Dievas tapti jam įsūniais. Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris palaimina mus Kristuje. Visokerio padvasinė palaima danguje. Mūsų išsirinkdamas jėmė prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nekalti jo akivaizdoje. Iš grinos meilės, laisvų savo meilės nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tapti jėmė įsūniais savo malonės kilnumo šloviai. Jais apipylė mus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą ir jo malonės gausa, nuodėmio atleidimą. Jis dosniai apdovanojo mus savo malonę, su įvairiopo išmintimi ir išmanimu. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti iš anksto. Amžių pilnatvėje atėjus, visa kas yra danguje ir žemėje, iš naujo, tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Savo Sūnuje išsirinko mus Dievas tapti jam įsūniais. Dėl Dievo gailestingumo prašau jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip gyvą šventą Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį Dievo garbinimą, ir nesekite šio pasaulio, bet pasikeiskite atinovindami dvasę, kad galėtumėte suvokti Dievo valią, kas gera, tinkama ir yra tobula. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs.
Jėzus praėjo tarp jų ir pasišalino. Jėzus praėjo tarp jų ir pasišalino. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtojo. Nes jis pažvelgė savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta, mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sosto ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jėzus praėjo tarp jų ir pasišalino. Viešpats Jėzus Kristus mus išgelbė iš nuodėmių. Mes jo tauta nuo širdžiai prašykime. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Viešpatie Kristau, meldžiame tave už šventąją bažnyčią. Tu už ją atidavė save, nuplovė ją krikštų ir pašventinai gyvybę teikiančių žodžių. Nuolat ją naujink ir skaistink atgailą. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Gerasis mokytojau, jauniems žmonėms rodyk kelią, kad juo keliaudami pasiektų gyvenimo pilnatvę. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Tu gailėjai visų pas tave atėjusių ir atneštų sergančiųjų, ligoniams teik vilties ir juos gydyk, o mus mokyk mylėti visus kentinčius ir jais rūpinti. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Padėk mums suvokti per krikštą gautą į kilnumą, kad visuomet gyventume tik tau. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Mirusius apdauno kramybė ir dangaus garbė, o mums kartu su jais suteik dalį tavo karalystėje. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk mūsų. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltės, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo piktame. Nepaliaujamų gailestingumų Viešpatie, skaistink bei stiprink šventąją bažnyčią ir vadovauk jai savo palaimą bei užtarimu, nes be tavęs ji negali gyventi. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir ten vada amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.